Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 634. Ačiū visiems, kad esate kartu, kad dar esate kartu. Ačiū visiems, kad paspaudžiate tuos patiktukus. Ačiū visiems, kad pakomentuojate, kad siunčiate įvairiausias idėjas, prisiminimus, kad pasidalinate įvairiais dokumentėliais, siunčiate mums juos fotografijas įvairiausias, savo istorijas įvairiausias, kai kurias patikrinam, kai kurios mums pasirodo galbūt ir ne visai tikros, prašome dokumentų, tada žmonės prapuola be dokumentų, nerodydami dokumentų, tai galim galvoti, kad tai kai kurios tos istorijos buvo ir išgalvotas. Bet nežiūrint to, turime daug įvairiausios medžiagos ir ačiū visiems, kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon platformoje, tiek pervesdami paramėlį į Komiko teatrą. Po šito video apačioje yra sąskaita, kur galima paremti visą mūsų komandą, padėjėjus mūsų visus. Ir ačiū visiems, kad paspaudėte tą mygtuką. Ačiū esantį čia apačioje. Ten galite irgi paaukoti ir tapti mūsų kanalo klubo nariais. Pradedame nuo gerų žinių, kaip jau minėjom, turbūt praėjusią savaitę prasidėjo tas LGBT veikėjo teismas, kuris sumušė ir besimeldžiančius katalikus ir nieko nedarančius tiesiog taikiai piketuojančius Lietuvos šeimų sąjūdžio narius. Ir dabar tokie gyvi, šilti prisiminimai ir komentarai būtent nukentėjusioje pripažintos mūsų Lietuvos šeimų sąjūdžio narės Daivos. Provokavo maldomis mūsų bendruomenę. Pažodžiui pacitavau garsiai išsakytą teisiamojo Lauryno Laurinavičiaus mintį teismo posėdėje pritrenkiančią savo įžūlumu. Panašių, nemažiau linksmų kabutėse sakinukų, kaltinamojo kalboje tą dieną buvo ir daugiau. Dalinuosi jais, papildydamas savais subjektyviais komentarais. Gal kažkam visa tai netrodys taip makabriška, kaip pasirodė man. Taip, žinokite, jūs sugalvosite, kada nors kur nors garsiai pasimelsti ir už tai, nuo kokio LGBT aktyvisto gausite į snukį, būsite kaltas pats. Nes jų pasaulyje malda suprantama kaip polamoji, provokatyvi priemonė suteikianti teisę gintis kabutėse, panaudojant fizinę jėgą. Ir iš vis, jei dieną, kuomet vyks koks nors LGBT renginys, išeisi į gatvę, malonėk, būt ramus, tylus ir nebilus, lik savo paties šešėlis, nes bet kokį net patį taikiausią kitos nuomonės išsakymą LGBT žmogus palaikys jų mirtinų žaidimų, suteikiančių jiems teisę gintis kabutėse polant. Ir iš vis, kai vyksta koks nors LGBT renginys, jei nesi jų fanas, geriau likti namuose, užrakinus duris ir užsitraukus užuolaidas. Nes net tavo pats buvimas kažkur kitur gali būti suprastas kaip smurtas prieš LGBT žmonės. Kai teisėja kaltinamojo paklausė, kaip konkrečiai mes jį užpuolėme, kokių veiksmų griebėmis, jis atsakė, cituoju, jie stovėjo. Štai taip, mylėjai, Lietuvoje jau atsirado nauja smurto rūšis – puolamasis stovėjimas, suteikiantis teisę asmeniui, prieš kurį stovimą trenkti į snukį. Gynybiniais tikslais, kaip sakant. Teisėjams kažkaip pasirodė, kad mes susiskaldėme į mažas protesto grupeles ir išsidėstėme po visą miestą. Cituoju jo žodžius iš atminties. To provokuodami LGBT bendruomenę ir dar deginama jų vėliavas. Šiomis nuodėmėmis jis apkaltino konkrečiai mus, keturis nukentėjusius iš Lietuvos šeimų sąjūdžio. Kokiu būdu mes sugebėjome klonuotis ir teleportuotis iš katedros aikštės į kitas Vilniaus miesto vietas, Laurinavičius, žinoma, nepaaiškino. O dar jis sakė, kad mes įžeidėm asmeniškai jo ir LGBT bendruomenės garbį ir orumą savo plakatų užrašais. Paprašius pasakyti, kokie konkrečiai sakiniai įžeidė, jis atsakė, kad neprisimena, cituoju iš savo atminties. Antroje nuotraukoje, kurioje prisegu mūsų plakato turinys, matosi ko puikiausiai. Mano nuomonė, tik žmogus turintis rimtų teksto suvokimo problemų, gali dėl jų įsižeisti. Kaltinamojo paklausiau, ar dalyvavęs pirdė parado pirmose gretėse, jis pats sugalvojo nuo jo atsijungti ir užpultimus, dalyvaujančius kitame sankcionuotame renginyje, ar jo kas paprašė, vartėsi, mūkė, prakeitavo, kol galop pareiškė. Cituoju iš atminties, aš ieškojau savo draugų, kaip atsidūriau ten, pats nežinau.
Kodėl jis savo draugų ieškojo būtent tarp Lietuvos šeimų sąjūdžio žmonių, tai Sebastijas nedetalizavo. Kaip ir to, ar galėjo jo nežinojama, kaip jis ten atsidūrė tam tikroje vietoje, kaip nors paveikti tai, kad jis buvo išgėręs, kaip sakė, du bokalus alaus. Ir todėl buvo visiškai blaivus iš atminties, cituoju jo teiginius. Teismo posėdžio metu kaltinamasis Laurynas Laurinavičius nekartą mokė teismą dirbti, aiškino, kaip jis turėtų traktuoti tam tikrus žodžius, aplinkybės, kad jie būtų teisingai ir teisingai atspindėtų jų pasaulio suvokimą. Jis neprisipažino padaręs nusikaltimą ir dėl nieko nesigailėjo. Matėte fotografijose čia ir tą kaltinamąjį, ir matėte fotografijos ir tuos plakatus, kurie neva tai įžeidė. Mes jau prieš tai rodėm ir visą video medžiagą, kaip jisai užpuolė, kaip jisai smūgiavo ir besimeldžiantiem žmonėm, ir apskritai mušė bandžiusi jį sutramdyti žmogų, kuris važiavo pro šalį dviračių. Akivaizdžiai buvo apsvaigęs, policija turėjo nustatyti jo neblaivumą, to nebuvo padaryti ir apskritai policija kažkaip viso to incidento metu vangiai, tiesiog jie kaip vėžliukai sparčiai dairėsi, sparčiai galvojo, sparčiai ir jisai toliau galėjo nekliūdamas eiti, mojuoti kumščiais ir panašiai. Tiesiog pagalvojau, taip sau pagalvojau, o kas būtų, jei kas nors iš tikrųjų koks nors praeivis būtų trenkęs va taip į veidelį kuriam nors iš tų paradinių, kaip greitai sureaguotų policija. Ir tiesiog prisiminkite, kaip policija nešė Petrą, kuris iš vis nieko nedarė, tiesiog išėjo priešais juos, tik išėjo, buvo išneštas, sulaikytas. Čia tas garsusis įvykis prieš kelis metus, kai Petras liekė už Lietuvą vyrai. Tiesiog nebuvo jokio reikalo jį jėga va taip nešti, nei jis puolė, nei jis tiesiog sustojo ir va tokios dvi analogiškos situacijos ir kokioj valstybei gyvenam. Ir prisiminkite tų policininkų šūkį ginti, saugoti, padėti. Klausimas ką? Kaip ir konservatorių šūkis ginti ir auginti, jau žinome, kad ginti pedofilus ir auginti kainas. Važiuojame toliau. Už pagalbą kaimynui bauda. Gyvenam blogiau jau net negu Tarybų sąjungoje. Dar pernai po rajoną nusiaubusios krušos suvarpytą stogą savo jėgomis nusprendęs pasikeisti Vadokliškis paprašė patalkinti gretimoje gatvėje gyvenančių vaikystės draugų. Jų pradėtus darbus nutraukė kieme pasirodęs darbo inspekcijos automobilis, kadangi į talką atėjęs kaimynas nebuvo išsiėmęs individualios veiklos pažymos už nelegalų darbą, jam išrašyta 390 eurų bauda. Kaimynui padėjo ir gavo baudelę, neva tai buvo pasamdytas. Iš tikrųjų, darbo inspekcijos čia šitoksai veiksmas perteklinis, taip labai švelniai pasakysiu, perteklinis ir pakankamai švelniai pasakysiu irgi idiotiškas, toks veiksmas tiesiog kabinėjantis prie žmonių, remontuojančių audros padarinius, atrodo švelniai tariant labiau negu keistokas, bet turint omeny, kad jūs visi nubalsavot už tą inspektorių, paskyrusius į šitą darbo vietą konservatorius, tai man tiesiog liūdėti dėl jūsų nėra ką. Bet kitiems, jeigu kas nors sugalvosit pakelti gatvėje šiukšlę, žinokite, kad irgi galite būti nubausti, nes tai bus įvertintas kaip darbas be individualaus darbo išsiimto pažymėjimo, nenusipirkęs patento pakėlė šiukšlę, todėl galite gauti baudą 390 eurų. O visi tie, kurie talkina savanoriais per akciją darom, visi irgi gali būti nubausti, nes tai irgi darbas nepateisinus, kaip čia matote, inspektorius pareikalavo individualios veiklos pažymos. Ir visi, kurie renkate šiukšlės ar šiaip, pavyzdžiui, einate padėti, prižiūrėti benamius gyvūnus, irgi esate visi
potencialus nusikaltėlį, kuriuos derėtų nubausti, o jeigu kaimynas sako, paskolink, pavyzdžiui, plaktuką, replės ar dar kokį nors įnagį, tai irgi gali būti patraktuota kaip nelegalus darbas ir jūs galite būti nubausti. Žavioj, va tokioj, žavioj. Čia per pastarosius, sakysim taip, 10-15 metų valdant konservatoriam, va tokia susiformavo dabar situacija. Ir visus tuos, kurie balsuoja už juos, tiesiog sveikinu ir labai, aš iš tikrųjų džiaugiuosi, kad va šitaip jūs, atsiprašau, pagarbina tie jūsų išrinktieji. Važiuojame toliau. Atsiuntė man čia žmonės tokį nukopijuotą įrašą Lukas Savickas. Čia Skvernelio draugelis, Skvernelio patarėjas buvęs, dabar Skvernelio bendražygis, pasigyrė, kad šiandien, kai partija priėmėme svarbų sprendimą, nusprendėme, jog sieksime jungtis prie Europos Žaliųjų partijos. Demokratai vardan Lietuvos jungiasi prie Europos Žaliųjų partijos. Ta Žaliųjų partija, LGBT palaikytojų visiškai, nei ten žalieji, nei ten kokie, tiesiog konkretus leftistai, komunistai prisidengia žaliąją spalvą. Ir kaip matote, šita visa kopija yra iš kito puslapiko. Vilniaus transvestitai vardan Lietuvos jungiasi su Europos žaliaisiais. Puikios naujienos LGBT bendruomeniai. Tikrai čia daugiau nekomentuosiu, nėra ką praktiškai ir komentuoti, bet ką jūs rinkote, tą ir turit. Reiškiai išmetėt Laisvės partiją, bet jų balsai realiai tos Laisvės partijos, jie niekur nepraniko, jie nenuėjo sveikam protui, jie tiesiog perėjo štai. Persidažiusiem LGBTistam, tai yra leftistiniam nuteistai partijai Liberalų sąjūdis ir skvernelistam. Dar viena džiugi žinia jums, kurie už juos balsavot. Sveikinu. Važiuojame toliau. Dujų kainos smulkiems vartotojams mažės, bet abonentinis mokestis didės. Čia tokia nauja metodika. Ta metodika yra tokia labiau negu keista. Esama situacija tokia, kad apie 45 tūkstančių gyventojų, turinčių gamtinių dujų įvadą, gamtinėmis dujomis nesinaudoja. Dar apie 40 tūkstančių gyventojų vartoja apie 10 kubinių metrų per metus. Tai sudaro tik apie 20% gamtinių dujų vartotojų. Iš tų gyventojų sukuriamos papildomos išlaidos, kurias tenka mokėti kitiems 80% vartotojų. Iš esmės tai turi būti atsižvelgta, formuojant naują dujų tarifą, sakė Valstybinė energetikos reguliavimo tarnyba, tiksliau jos narys Januševičius. Jeigu tarybiniais laikais pas jūs yra atvestas vamzdis, jisai sudaro papildomas išlaidas kitiem vartotojams, nes jis yra vamzdis, ir dėl to sudaro papildomas išlaidas savo buvimu. Ir tas išlaidas jūs turite dengti, nors dabartiniai eksploatatoriai, nei ESO, nei kitokie, naujų vamzdžių neteikia, jų praktiškai neprižiūri ir naujų tinklų nedaro. Ir tą matėme audros metu, kai buvo elgiamasi su nešioti visi tinklai, virš 10 dienų žmonės buvo be elektros, dujų situacija infrastruktūros analogiška, bet sako, nu supranta, tie vamžiai stovydami, nenaudojami, jie labai sudaro išlaidas ir kitiem vartotojam reikia tas išlaidas užkrauti, o mes tų išlaidų nežinom, kai užkrauti, tai tam stovinčiam vamžiai padidinsim mokesčius už tai, kad žmonės nesinaudoja savo dujinių įvadų. Į ką, nupjaut dabar? Jį nupjaut. Pigiau bus, nes antra vertus visi skatinami naudoti, pavyzdžiui, oras siurblius, šilumos siurblius, reiškia dujų atsisakoma. Tai tada, kadangi tu atsisakėjai dujų, tai tau reikia uždėti dujų mokestį, nes už tokią valdžią jūs balsavot ir dabar, čia ne tai, kad už vamzdį, už galėjimą, kadangi netoliese, už 10 km yra dujų įvadas, o jūs galite atsivesti, tai jums irgi bus dujų mokestis. Netrukus tai bus. Mes gyvenam Čipolino šalyje ir jūs balsavot už visus šitos senjorus pomidorus. Raudonus,
žalius ir žirkliauodegius. Sveikinam, važiuojame toliau. Elektromobilių era jau baigėsi. Baigėsi, nors mus dar mums pasakoja, kad čia viskas yra gerai, bet jau ir straipsniai po truputį šildo visuomenės nuomonę, blėsta optimizmas dėl elektromobilių, krinta pardavimai, grįžtama prie vidaus degimo variklių ir jau jie spėlioja ekspertai, kogi tikėtis daugiau. O kogi čia tikėtis? Nieko čia nereikia tikėtis, tiesiog iš pat pradžių buvo aišku, kad padaryti elektros pakrovimo stotelių tinklą yra labai brangu. Antras dalykas, visa ta elektra išgaunama deginant tą patį iškastinį kurą. Tą pačią naftą, tą patį mazutą, tą pačią anglį ir kitus dalykus ir nieko susitvarkyti neišeina, tas pačias dujas degina. Ir gamina elektrą ir neva tai elektromobilis yra žalesis, nes jisai... Aš suprantu, jeigu jis elektrą gautų kažkaip va taip, iš oro. Nu, sakysim, tada atsirastų koks tai, nu, nepaprastas jo žalumas. Vienok, skerdžiant medžius ir toliau gaminant elektrą iš kastinio kūro, iš tikrųjų čia tiesiog toks primityvus žmonių mulkinimas, kad jisai anksčiau ir vėliau turėjo pasibaigti fiasko, kuo dabar ir pasibaigė. Su kuo visus ir sveikinu elektromobilių turėtojus, tuos aukštesnio išsilavinimo ir didesnių pajamų veikėjus, kurie dabar paliko kvailiais. Realiai jie paliko kvailiais. Irgi yra smagu. Važiuojame toliau. Finansų ministrė Skaistė Šimonytės. Pusėserė, čia jokio nepotizmo, čia šiaip, nu, negiminis. Pusėserės kaip ir negiminis ir kai įdarbini savo giminę, yra nepotizmas, bet jeigu įdarbina, pavyzdžiui, konservatoriai, tai jokio nepotizmo nėra, nes jų giminystė tokia, va tokia. Tai ta pusėserė Skaistė tiesiog nusispjovė Seimo nariami barzdą ir realiai tai tyčiojasi, nes jos atsakymo į Seimo nario paklausimą atsakymų nepavadinsi. Gerbiama ministrė, kai mes atlikom parlamentinių kontrolę dėl Stepukonio situacijos, tai visos tarnybos pasakė, kad jūs, kaip finansų ministrė, blokavot va, šitų sugriežtinimo teimą į Seimą. Ir blokavot beveik 3 metus. Aš norėjau paklausti, koks tikslas buvo blokuoti ir gal galite jūs man logiką paaiškinti. Žemės ūkio ministras įvedė skaitmeninį mėšlo tręšimo žurnalą, kuris pildomas online. Padarė tą labai greitai, žemdirbiam, kitaip negalima. O kazino iki šiol yra popierinis lošėjų žurnalas, kurį galima supliešyti, ištrinti, pamesti. Tai kodėl jūs anksčiau to nepadarėt? Ačiū. Tai nežinau, kas jums ką sakė, nieko aš neblokavau. Man atrodo, atneštas būtent įstatymas po mūsų vyriausybės, o ne kažkieno kito. Kalbant apie kitą jūsų keliamą klausimą, tai yra susijęs su kitu pateiktu paketu, kuris jau buvo pristatytas anksčiau. Tai reiškia, kad atsiranda skaitmeniniai žurnalai, jų pakeičiamumas nebebus galimas ir atsiranda didesnė kontrolė, bet tai yra nebe šio įstatymo rėmose, o kito įstatymo. Tuo tarpu šis įstatymas parengtas po išsamių konsultacijų su rinka, su mokėjimo rinkos dalyviais, kadangi būtent jie turės užtikrinti sklandų įstatymo įgyvendinimo. Aš manau, kad realiai visi supratom, kad tiesiog jinai nusispjovė, absoliučiai tiesiog ignoruoja patį klausimą ir atsakinėja šiaip kažką iš kepurės. Aš ją, sakau, asmeniškai pažįstu, mes esam dirbę Kauno miesto taryboje visus 4 metus, jos pravardė buvo Talybė. Čia turbūt ir viskas tuo ir pasakyta. Tai važiuojame toliau pabaigai. Visai tokia linksma žinutė. Bukumas žmonių iš tikrųjų yra beribis ir jiems limpa visokie makaronai ant ausų. Aišku, kuo daugiau bukinamas jaunimas, kuo daugiau nukvailinamas ir ištaškomas švietimas ir sunaikinamas švietimas, tuo daugiau yra kvailių, kurios lengva apgauti. Ir jie visi, dar kvaili, kaip pavadini, aukštesnio išsilavinimo tu esi, kvailys didžiuojasi savo kvailumu ir sako, Jėzau, koks aš esu protingas, būdamas visiškai kvailas. Tai čia žinutė jie. Ir jiem limpa. Atidaryta homoseksualių avinų ferma. Vokietijai. Avinų gretose skaičiuojama, jog apie 10% patinų nesidomi patelė.
visokių priežasčių. Gali būti nesidomėjimas patelėm, gali būti nusenęs patinas, kuris jau nesidomė patelėm, gali būti dar per jaunas patinas, kuris dar nesidomė patelėm. Bet čia šitoje vietoje nutilima gudriai. Gudriai ir šiaip, jeigu jau skaičiuoti apie tas fermas, tai nu, man iš tikrųjų žavu, kad jau pagaliau pradėjo nuo avinų uždarinėti juos į fermas šitos neprigimtinius tos padarus į fermas atskiras tokias. Tai čia ir Lietuvoje visus šitos Raskevičius su Valinskais reikėtų realiai irgi uždaryti į fermą ir nebrangiai rodyti patikliem aukštesnių pažiūrų, pajamų, atsiprašau, ir pažiūrų be abejo, ir pajamų, ir pažiūrų, ir pajamų, ir išsilavinimo. Ir išsilavinimo veikėjams, kaip ten už tos vėlos yra fainai toj fermoj. Jie visi galėtų netgi įlysti ten ir kartu su tais visais matais, neprigimtiniais ir gyventi laimingai. Čia jau iš tikrųjų, žinot, net komentuoti nėra ką, kaip pigiai, gal jie galvoja, kad išradingai, bet šiaip tai primityviai iš visų plyšių jum plaunamos smegenis ir brukama genderistinė LGBT propaganda. Su kuo visus ir sveikinau, jūs išsirinkote šitos, kurie ir toliau jum plaus smegenis ir net nepastebėsit, kaip jūs džiaugsitės, kad jūsų vaikus visokie pedofilai prieš jūsų valią naudos savo poreikiam. Jūs už tai balsavote. Šiandien tiek. Ačiū visiems už tai, kad žiūrėjote, ačiū visiems, kad kažkas galbūt susimastys, ačiū visiems tiems, kurie dar liko Lietuvoje, ačiū visiems, kurie paremėte mus iš paskutiniųjų, tokių vis mažiau, reiškia, mūsų darbas vis mažiau reikalingas ir mes pradėsime galvoti, ką turime toliau daryti, nes realiai visus darbus šitą kliką iš manęs atėmė. Su kuo visus ir sveikinu, ačiū jums už nepaprastą jūsų pasitikėjimą manimi. Viso geriausio visiems. Ate.